supraskit, kad ateis tokia diena, kai jūs iš šito kabineto galite išeiti antrai. Ir aš labai pasistengsiu, kad taip kada nors atsitiktų, jeigu yra už ką. Aš jums tiesiai šviesiai sakau, žinokit, šitas Lietuvoj turi dalyką. Vaikas yra užrakintas pagrindiniais užraktais, kad jau nėra, kad jį išvežė ir yra pilnas pagrindas manyti, kad čia jį išvežė. Ir pasižiūrėk, kokie veidelė, kokios reakcijos stovi, visi sėdi drebantį, žinai. Jeigu paaiškėjo, kad tas vaikas išvažiavo nuo Naująją Zelandiją, mes čia mūsų daugiau pažiūrėjome. Net ir namus įvykome. Žinokit, tauta pavargo įvykome. Aš suprantu, dirbti. Tam neatrodo keista, kad kažkas tai užsimano vaiko su negale, skrenda iš Naujosios Zelandijos pasiimti, čia krūvos tarnybų dirba. Aš taip žinai, man tokių, nenoriu tavęs prikartinti, bet pasaulis jis toks yra ganėtinai baisus. Ir negalvoji, kad gali, jinai bent sugebėtų papasakoti, jeigu prieš ją kažkas to seksualinį išnaudojimą prieš šią dalyką darytų. Ar šiandien detaliai, nu iš esmės šitas dalykas yra. Gali būti, kad toj gatvėj čia vis tiek mašinų, kad neįs net ir pravažiuoti. Iš lietuvių vaikai atiminėjami ir jie netraukdomai kažkur eksportuoti. Pasakė, kad buvo išvežę, tai ten dar sesė kažką sužinojo per kažkur, kad 3 savaitės dar Vilniuje bus. Ir mes jau daugiau mes jokios informacijos neturim, daugiau jokios informacijos. Policija, labai. Sveiki, draugai, bičiuliai. Žinau, kur atvažiavau? Va, į Tauragę. Aišku, čia pagal tai. Neįmanoma pasakyti čia, kad jau taip reikėjo gal prie kokio, aišku, paminklo Tauragės nuvažiuoti. Nesvarbu, nesmė. Žodžiu, tokia pasiekė mane žinia, jaučiau pereitą savaitę ir esu dėkingas visiems partijos skyriaus nariam, aktyviai sujudėjo visi. Žinokit, jau judam čia normaliai, čia jau celofanas dauginasi labai stipriai. Tai va, o šiaip labai rimta tema, atvažiavau dėl to, kad mane kreipėsi į mūsų partijos narius, į Tauragės skyrių. Vienas jaunas jaunuolis, vardu Erikas, ir pasirodo jisai su sesė, su broliu, augo vaikų namuose, tėvai pijokai, žodžiu, ten tie vaikai mėtyti ir vietyti. Ir iš esmės atsitiko taip, kad jisai sužinojo, kad jo sesutė viena yra, kurie 12 metų išvežta į Naująją Zelandiją. Tai jo, kaip tik Erikas yra šalia mane specialiai atvažiau. Galbūt išvežta, sveikas, mes dar Erikai. Nieko nežinom. Jo, Erikai, tada trumpai papasako, kaip ta kokia ta situacija, kas ten atsitiko iš vis, gal nuo to, kad kaip tu atsidūrėjai tam tuose vaikų namuose. Oi, tai čia ilgai istorija. Labai daug pasako. Jo. Gerai, tai tada, jeigu trumpai šiandieninė situacija, tu tiesiog jau esi kaip pilnametis, pats gyveni savarankiškai, dirbi, mokais, kažką tai veikia. Ne? Taip. Žiūrėk, ir tada kaip čia dabar gaunas, o tavo sesutė augo tam vaiknami. Jo, vaikų namuose. Vaikų namuose. Ir ką, tu lankydavai, užeidavai, taip, vieną dieną ateini, sako, nebėra, ne? Ne, buvo taip, grįžau iš užsienio. Ir brolis man pranešė, sako, kad... Ar tu užsienį dirbi, ne? Jo, aš dirbau užsienį. Brolis pranešė, sako, kad sesė jau išsivežė. Sakau, kaip suprasti, dar ketvirtadienį atvariau, sako, jau penktadienį nebėra. Sakau, kaip čia dabar suprasti, nieks nieko man nesakė, nieks nieko nepranešė, apie nieką nežinojau. Nu, jau klausyti, nieks man nieko neatsako. Viskas tipo gerai tai sesiai, bet nieks man... ir vaikų teisėse, ir vaikų namuose direktorės, nieks nieko nežino, nieks nieko neatsakė. Dėl tu žodžiu pradėjai vaikščiot visur eiti, taip, jau per tarnybas iškot kur tas esuo ir nieks taip, nieko nebesako. Taip, viskas yra gerai, sako, yra pas globėjus, čia bus viskas gerai, mes tau duosim informaciją, bet savaitę laukiu, jokios informacijos negaunu. Tik 12 metų jai, ne? Taip, 12 metų. O dabar iš kur informacija, kad jinai galimai jau ruošiama, ar gal net išvežta į Naują Zelandiją, ar kur tenai? Brolis sakė, kad prieš porą savaičių sakė, kad dar pabus 3 savaitės Vilniuje ir tada jinai išvažiuos jau į Naują Zelandiją. Tai tokia informacija aš tik turiu, bet man jos nieks nepatirtų. Ten jau kažkas, jau ten už kažkur būdamas vietoj, brolis. Jo, jis gyvena kartu, tenai vaikų namuose su sesė gyvena kartu, jam 17, nu ir aš nesuprantu vieną dalyką, kaip gal brolė su sesė atskirti. Jeigu visada kalbama yra šiaip... Taip, nori išdraskyti, nu. Supratau, jos visus. Nu tai ką, tada aš, man pasiūlymas paprastas, reikia, žinai, su tai nieks nesikalba, važiuojam, taip, gal su mumis pasikalbės šiame. Nei su žiniasklaida nieks nesikalbėja, su va, kur rašė. Ai, dar papasakau, kad ten brolis kažkokių grasinimų susilaukė. Vakar
man brolis sakė, kad sekmadienį vakare, va, brolis sakė, kad atvažiavo direktorė, ar kas ten, nu, kažkokias darbuotojas vaikų teisių, ar namų vaikų, jo klausinėja ir sakė, kiek tu čia turi nuobaudų, kiek visko, nu, žodžiu, aš kaip supratau, yra jau surinkta visą informaciją apie jį ir jeigu jis kažką darys, jį gali į koloniją išvežti. Palauk, tai čia nuobaudų, tai čia nuobaudų. Nu, naktim žodį... nepareina, tai mokyklas nelanka. Kokį terminą nuobaudą, tai aš jau kai kalėjime buvau. Tai va, ne, nu, aš čia savo žodžiais. Aš čia savo žodžiais. Aš galvojau, kad ten, žinai, gal vaikų namuose, kai kalėjime irgi vaikam nuobaudos, žinai. Aš čia savo žodžiais, bet jau duot suprasti, kad jeigu ką, važiuosi. Žodžiu, jau pradėjo jam grasinti, kad čia jam vos nepavarė. Net vakar, man net nustebau, kad net sekmadienį pradėjo krūtėti. Iš vaikų teisų atlėkė sekmadienį. Jo, nežinau, ten iš vaikų teisų ar iš vaikų namų. Palango, tas Tauragės kurjeris parašė jau straipsnį apie tai, bet kažkaip visuomenė nesureagavo labai stipriai. Ne, nieko. Jokių daugiau žinučių nieko negavo. Bet jeigu šeštadienį parašė Tauragės kurjeris šitą straipsnį, jis dar buvo anksčiau dar buvo rašę, čia prieš kelias savaitės. Aš jau mačiau, tas straipsnis buvo, bet kažkaip ne, mačiau, ne, aš prieš savaitę tik tai jį kėliau. Nes informacijų pas mus prieš keletą dienų jau atėjo, va, kol aktyvistai čia tave surado, kol mes čia tavęs ieškojom, patikėk, pakankamai intensyviai sužinojo tą istoriją ir va, gerų žmonių, nu, vis tiek pas mus tos gretos didėjo stipriai, tai mes čia tave pakankamai greit ir atradom, žinai. Tai ką, žinok, aš siūlau, tada gal mes važiuojam pirmiausiai į tos vaikų namus, paklausim, kur tas sesuo. Tada į vaikų teisės, nu ir ką, reikia ieškoti, kur ta tavo sesuo, nu, jeigu jie, galų galėjo turi tau pilną teisę duoti paaiškinimą, tu kaip ir esi artimas giminaitis. Paaiškinimus visus tur duoti, kur, kaip, kas, nes, nu, vis tiek sesuo. Tai va, ne, tai čia suprantama. Na. Gerai, kaip sesers vardas toks? Kamilė. Kamilė. Gerai, ką brangėjai, nu, ką, tęsiam Kamilės paieškas tada, kur jinai čia dingo ir čia pasitvirtins tą informaciją. Kad vis dėlto išvežta jinai į Naują Zelandiją, ar čia tik tai klausimas. Gerai, iki. Nu va, atvažiavom, kaip čia tas Tauragės šeimos gerovės centras, va čia. Tai einam tada. Jo. Tos direktorės ieškoti ir tiesi šviesiai, drąsiai supranti, nebijo klausimas. Tai, tai, tai. Čia, žinai, tu pilnametis, jis kiek tu metų? 23. 23, nu tai ką, nemažas vaikas, tai tu klausk ir viskas ir einam drąsiai ir klausimas. Čia irgi gyvenęs esu. Čia irgi gyvenęs. Čia ten seniau tie vaikų namai degė, dabar čia buvo laikinai. Tai žiūrėk, atvirai paklausiu, šiaip tėvai pijokai turbūt buvo, ne? Jo, tai, jau, tai, tai mama mirė dėl to, dėl alkoholio. A, nu, prieš žodžiu, kelis metus. Mėtyti ir vis ir mėtyti jūs čia esat. Tai žiūrėk, čia kokia panika, tuo čia prasidės. Jo, jo. Per langus pamatė. Jo, vaisi lakstys. Taip, aš lakstys. Labą dieną, direktorius ieškom. Vaikų namų. Direktorius ieškom. Tai ja ir pasakysim. Tai čia yra direktorius. A, gerai, ačiū. A, va, direktoriai, nu, visi buvo. Labą dieną. Labą dieną. Direktorius ieškom. Pas jūs pateikė dokumentus ir išsirežė. Čia viskas buvo procedūros atliekamas. Prašom kreiptis. Aš nekomentuosiu, aš turiu susitikimą. Ne, tai ką, jūs nurašinėtum vaikų teisių ir viskas, tai čia kokia ta situacija, nežinau, tik labai įdomu, kaip čia tie vaikai, ar čia pardavė tą vaiką, nes čia kalbama, kad jūs ten išvežė. Tikrai nepardavė. Tai žodžiu, jūs iš savo pusės sakos, kad jūs, kad teisiškai viskas padaryta. Tai jums tai vaikinimo tarnyba atsakys viską. Čia jie viską, ne? Nu ką, atvykom prie... Ja, vaikų teisė, ne, vaikų teisų apsaugos tarnyba. Nu ką bandomai tada, ne čia jie įmas jo. Ne? Yeah. Čia bus duris užsirakinę, o tie bus turbūt įspėję, pasakė, jau čia kėdės užstatė. Aš žiūrėk, neužrakinta. Nu painam, o tu kažkuria kažkokia specialistė, ten žinai atsimai. Jo, žinau. A, žinai, ne? Jo. Viskas, nevainam. Nu čia pasiūs. Nes tavo komitikų turi informacijas. Eik.
Stiklinės durys, bet matysis, kad yra. Tokiu paniku. Labadiena. Labadiena. Atėnu su tikrai. Įsiteikęs. Labadiena. Direktoriai yra? Su ko jau būtų galima tada pakalbėti? Pakvieskit. Direktorė tada. Vėdėja. Vėdėja. Kaip kolūkį. Arba tai palakti, čia nėra ką, kad čia. Jeigu tai reikia eiti ir viskas, jeigu čia... Ir žodžiu, iš esmės tai turiu papasakoti. Nes matai, ten tie nedavė jokios informacijos, nes jie labai paprasta, žinai, kad ten mes nežinom. Man popierius atnešė vaikus, žinai, pasakė. Iš kitos pusės aš jos ir suprantu tą vaikų namus. Nu, jiem atnešė popierius, jie neturi iš ko rinktis realiai. Jiem viskas labai paprasta ir aišku. Ir palatai gal mes šiek tiek čia. Lauksim, kol jie čia tarsi atsisėmė. O, labą dieną. O, labą dieną. Sveiki. Labą dieną. Žiūrėkit, jūs dabar direkt norim jūs pakalbinti. Žmogelis su nerimės kreipiasi. Čia teisybė, kad sesuojo iš jos štai į užsienį, ar ne? Taip. Nu, taip, taip, žinoma. Kaip tai. O man tai patinka, žinokit. O aš kažkaip nepasiruošusi filmavimą. Tai baikit, žinokit, kitą kartą nugrimos, kai į televiziją ateisit, žinokit, dabar. Jeigu ką, žinokit, galima viską padaryti. Žiūrėkit, tada gal vedėja? Tai mes su vedėja ir norim, aš jau taip ir pagalvoju, kad jūs vedėja ir esat. Tai palaukit, kad aš aptarsiu šiek tiek ir pasakysiu, kad jūs čia laukit, kad jūs norit pabendrauti ir... Tai pakvieskit ir viskas, tai ką. Tai mes jos nuomonės neklausim, žinokit, va, dvi minutės ir einam į kabinetą ir viskas. Čia aš pagalvojau, kad jūs čia tave dieną. Tai... Na, aš su šita daugiausiai bendravau. Ai, tu su jie bendravai. Gerai, ką jie to yra pasakojus, tada pasakyti. Kad prieš savaitę buvau, kad va, sakė, bus informacija, bet aš jos dar negavau vis. Ir redakcija negavo nieką, ir aš nieką negavau, nežinau. Ai, tai vat su jie, kur kalbėjai, tai jinai taip. Būtent su tavim bendravo taip. Ir jinai visą to info teikė visą davę, ne? Jokios informacijos negavau ir dar iki pat šių. Pratau. Tai va, nu tai dabar eis aptart poziciją. Tai va, nu toj, pabūnam, aš būnam mandagus, tai jeigu susiturė, gal policija iškvies, žinai, tai dar geriau bus. Tai tiesiog, nes tada, čia, žinai, nieko mes šio blogo nedarom. Ir reikia palaukti tada, ką jie ten. Tai jinai visą laiką, kada tu pirmą kartą ją kreipėsi dėl šito klausimo? Prieš savaitę. Prieš lygiai savaitę. Savaitę pirmąjį. Lygiai prieš savaitę kreipiausi. Ir jinai pasakė, kad tau suteiks informaciją. Taip, sakė, suteiks, bet aš jūs dar vis tik negavau. Sakė, pasidomės viską. O kuri iš vaikų teisių specialisčių buvo atvažiavus ir brolį gazino? Nežinau. Nežinai, nu, tai pas brolį reiktų paklausti. Gal ten nei iš tų specialisčių, nei įsivaizdų, bet kažkas. A, jis ten irgi broli gerai, žina, ir gerai. Ir brolis žino gerai. Mes ten išveido pažintų, kad būtent parodytų, ne? Tai brolis ir žino, kas jūs tokius jį. A, jis tai ir vardais pažįsta. Nepažįsta daug. Tai matai, tu vyresnis jau nu, savo gyvenimą gyvenimą ir viskas. Tai, va, tai čia reikia, žinau. Nėra, man tada nėra klausimų, kada jis išgėjai, tai buvo tai praėjau. Na, čia daug kas pasikeitė visą. Ne, nu tai vis tiek jau kiek tu, tau 23 metai, tai jau skaityk jau. Tai aš tiesiai iš globėjai išėjau, aš ne iš vaikų. Ai, globėjai tai kažkokia globėjai. Jo, aš tiesiai iš globėjai. Supratau. Ar 10 metai išėjau iš vaikų namų. Ai, ir nuo 10 metų gyvenai su globėjais. Jo, pas globėjais. O broliai, sesės, tai skaityk sesuo nuo gimimo vaikų namuose? Na. Ai, praktiškai nuo gimimo. Jo, praktiškai. Praktiškai visi mes nuo gimimo vaikų. Vaikų namuose globėjus. Nu, taip matai, kaip ten sako, tėvų nepasirinksi, ja. Žinai, čia jau taip yra, reikia pačiam, tik tai tada nelinkėti savo vaikam tokio gyvenimo, kokį taip. Pats turėjai ir, žinai, ir nedaryti tų klaidų, kurias darė tėvai, žinai. Jau pavyzdys yra, kaip yra, tai čia, žinai, reikia nesivadovauti. Tai man čia šitą reikia, nu, vaikų teisų specialistai labai kažkaip ilgai galvoja, ne, kad čia visą reikalą. Kiek 2 minutės praėjo, ne? Tai gerai, tai eina, man atrodo, tada mes čia pabūsim tokie. Aš mačiau per televiziją, tai žinok, jie naglą eina ir baladoja, žinok. Va. Labą dieną. Nu, mes porą minučių prašym, tai žinok, jau palaukom. Jau sekundė praėjo, tai minutės prašykit. Tai va. Gerai, norėsim, žinokit, nebandykit išsisukinėti, reikės atsakyti klausimą, žinokit. Iš karto sakau. Tai va. Jau už telefoną. Ne, tai jau ten griebė telefoną. Jau visur už telefoną. Kai viens atėjau, tai niek ramiai visi. Ne, tai kai tu vienas atėjai, tai esi toks žmogelis, žinai,
paprastas, jie ten tie biurokratai labai moka atsikalbinėti, tai vėl mato, kad jau daugiau žmonių, žinai. Yeah. Jo, ir reiktų velnio, po čia žino, kai ateina, jau toks dalykas nepavyks, ir privalės atsakyti, taip. Žinai. Taip. Nu, tai čia tas, čia tas, žinai, viešumas tai labai padeda, valdininkus gydo labai stipriai, žinai. Tai to čia, tai bus aišku, to jinai ką papasakos. Nes klausimai konkretus, kur tavo sesuo ir kodėl tu negali su jo bendrauti, tu realiai, o tu pats nebandai tvarkytis globos, kad, va, pavyzdžiui, tu globėjus. Prieš porą metų bandžiau pasidaryti savaitgaliams, nes globos neleida, nes aš esu, neturiu šeimos, neturiu šeimos. Ja, ja. Labą dieną dar kartą. Nu, žiūrėkite, kiek mes galim laukti, mes jūs susilaukėme šį telefoną, skambinėjate, žinot, tai... Mes turim keletą klausimų, atsakykit ir viskas. Ir viskas labai paprasta. Tai va, tai žodžiu, tu pats bandai tvarkytis, tau nedavė, nes neturi šeimos. O savaitgaliais galėjai susitikti. Savaitgaliais galėjau būti. Ai, tai tau leido susitikti. Bet dabar jis jau pasibaigęs, tas galiu jums. Vėl neturėjau dabar kada susitvarkyti, vėl reikia medicininės praeiti viską. Visus tas... Jo, brolis pas esi negalėdavo. Tu gali ateiti, pabūti valandą laikį, ten kiek nori, pabūni su jie. Ir vėl kitą dieną gali vėl ateiti. Ir vieną dieną atėjus, sako, nėra, ne? Jo, ketvirtadienį atėjo, penktadienį jau nebėra. Na, ten nebėra. Įdomi, žiem, bet aš jau girdžiu, kad kalba apie mus, nes sako, jo. Sako, pas mane kabinete. Na, stepčiu, kad šitą policiją kviečia. Tegu, brolio informacijos nesuteikė, ne. Žiūrėkit, tai labą dieną. Mano vardas Antanas. Labą dieną. Turbūt šitas žmogus mano pažįstamas greičiausiai yra. Erikas. Kamilės brolis. Jo. Žiūrėkit, norim paklausyti. Dabar kreipėsi, jis žmogus išsigandė, sako, kad buvo jo sesuo, kuri buvo vaikų namuose, išvežta, net į naujoje. Tai vieša vieta ir suteikia teisę filmuoti, žinokit. Privati valda nesuteikia tokių teisių. O jeigu bus kažkokia informacija apie nepilnametį asmenį, tai jau, žinokit, jau ir bus tai paviešinta, tai čia aš nešiu atsakomybę, ne jūs. Tai žiūrėkit, jisai nori tiesiog paklausti, kur yra jo sesuo, kodėl jis negali susitikti. Ir yra informacija tokia, kad ta sesuo išvežta apskritai į Naują Zelandiją. Tai norim jūsų komentarų, ar čia tiesa, ar čia gal apkalba jūsų tarnyba, gal čia visiškas melas ir gal galit pasakyti, kada jis ją galėtų pamatyti savo seserį, ar galit pasakyti. Bet aš turiu žinoti. Tai jis artimas giminaitis. Aš jau brolis. Žinom, dėl to va čia ir esam, žinokit. Taip. Jo, tai tada vis tiek jam jį gali dėti. Nenurašinėkit vedėjo ant raštų, nenurašinėkit ant visokių nesąmonių. Būkit gera, klausimas yra labai paprastas. Ar yra jo sesuo Lietuvoje ir kada jis gali ją pamatyti? Viskas. Nėra daugiau. Mums neįdomu nei vardas, nei pavardės. Jis kaip brolis mums pasakė ir mes, tai žinom, čia yra jo teisė pasakyti. Atsakykite elementarų klausimą. Kada jis gali pamatyti savo seserį ir kuri yra? Kodėl? Čia jis neįsivaikint prašo. Jisai lankydavo savo seserį kiekvieną savaitę vaikų namuose. Ir atėjęs vieną dieną sužino, kad tos sesers nėra. Tai yra elementarus klausimas, kur ta sesuo yra ir kada jis ją galės pamatyti. Viskas labai paprasta. Parašykite raštu, mes jums tikrai... Nu, kokiu raštu, nu tai baikit jūs juokus, nu klausimas, kur yra, nes yra... Tai jis, brolis, jūs jam atsakykite klausimą. Tada, kur ta sesuo yra, mes galim išeiti, jūs jam suteikite šitą informaciją, jo yra teisė tai žinoti. Viskas gerai, mes šitą suprantam, jūs gerai, tai tu žiūrėk, viską išklausti, tu turi pasakyti, kur sesuo ir kada tu ją gali su ją susitikti ir viskas. Ne, tai vaikų namuose nebėra. Vaikų namuose mes žinom, kad nėra. Tai žinokit, būkit gerai, neišsisukinėkit, nepavyks išsisukti, o visi šitie, jeigu yra išlys galai, kad išvežtas tas vaikas į užsienį, tai čia, nu, supraskit, kad ateis tokia diena, kai jūs iš šito kabineto galite išeiti su antrankiais. Ir aš labai pasistengsiu, kad taip kada nors atsitiktų, jeigu yra už ką.
Aš jums tiesiai šviesiai sakau, ir žinokit, šitas Lietuvoj turi dalykas baigtis. Nebeturi, ir vaikų ekspertas apskritai, eksportas turi būti uždraustas. Tai mes žiūrėkit, dabar pabūsim mandagus gražus, gerai, jūs dabar būkit gera, suteikit jam kaip broliui, artimam giminaičiui. Informacija, būkit gerutė, nesidangstykit jokiais teisės aktais, dar sakai, žmogiškai, gražiai ir paprastai. Labai didelis prašymas, gerai? Taip mes tą padarysim, bet aš noriu įsitikinti, kad jūs aiškiai supratot, dėl ko mes čia atvažiavom. Viskas. Aš jūsų dar vardo nepaklausiu, būkit gera, prisistatykit. Kaip? Kaip? Lina Augustinavičiūtė, Antanas Kandratas, malonu susipažinti. Būkit gera, suteikit visą info tada, o mes tiesiog kantriai gražiai palauksim, kada jis gali pamatyti. Tai va, ir pasistenkit, kad pavyktų. Ačiū. Ne, nu, žiūrėkit, nu čia apsūdas yra daro, atėjo, jūs čia danstotės tik teisės atvejus. Tai yra visokių žmogiškai paprašyt, išėjo, pasakė tą patį. Pasakė, tau pasakė, kur tas esu, kur, na, ne. Tu iš dėl ko pasikalbėt, jūs dėl. Aš su juo pasikalbėjau, jisai... Ką naujo pasakė? Ką jau naujo pasakė? Nieko naujo. Tai ką jūs tada pasikalbėjau? Jums tiesa policija, kad... O ką ta policija padarys? Tai čia mes jums iškviesim, žinokit, policiją. Aš kad... Nes iš esmės... Labai kodėjų nepasakai. Kad jau su mikrofonu nieko nepasakysim. Išimtas tas buvo mikrofonas. Mes išimtas. Jam pasakot, nesveikiam žmogus, klausimus. Na, dabar naudotojai. Čia jau nereikia, koks šis klausimas dar kažkokius rašyti. Elementarus klausimas. Tai čia jau nori lyva vaikas ir viskas. Paprastas dalykas. Tai jūs tik prašyti. Paprastą vieną klausimą. Prašau nurodyti, prašau sudaryti galimybę susitikti su mano seserim tokią tokią. Vaikas yra užrakintas padėliniais užraktais, kad jau nėra, kad jį išvežė ir yra pilnas pagrindas manyti, kad čia ir išvežė. Ir pasižiūrėk, kokie veideliai, kokios reakcijos stovi, visą sėdi drebantį, žinai. Matai, tu ten važiavim irgi iš kato, tipo, ir į posėdį. Ne, nu tai ta, gal iš tikrųjų važiavo kažkur. Tai, žinai, bet čia tai... Iš anksto nesitė. Viena diena, diena. Ko prašo, tas ir turi būti nurodyti. Aš jau darau prieš savaitę su duomenis. Kokius jūs manėjau? Nu, tuos visi žmonės. Tai kas jūs su juo bendravo, žinot, atsimenu? Jau tu man duomenį nepažiūrėjau. Jį pasidėjau. Nu, mėnes viskas buvo. Sakė prieš savaitę su juo bendravo. Dėl informacijos galdum. Eriputis. Eriputis? Jo. Dar adresą. Koks skirtumas tas adresas, telefono numeris yra visiškai, taigi laiško pakarinė, tai nesiūs. Per kiek dienų šia gausų sakymą, ką teisės naktį rašo? Užleidžiu klausimą 20 darbą dienų. Tai klausimą 20 darbą dienų gausų sakymą, ar pasistengsit greičiau? Pasistengsit greičiau. Pasistengsit greičiau. Pasistengsit greičiau. Gerai. Jau bus kažkui įsileidžiu. Aš žinau, žmogai, kad jis savaitė labai iki naujojas Zelandijas. Kiek aš žinau. Žinokit, vedėja, jeigu paaiškės, kad tas vaikas išvažiavo Naujojo į Zelandiją, mes čia mūsų daugiau atvažiuos pas jūs. Net ir namus, jeigu reikės. Žinokit, tauta pavargo jau su šitų dalykų. Aš suprantu, dirbti reikia ir reikia. Aš nebrasinu, aš jūs informuoju. Aš jūs informuoju. Ne, aš informuoju. Klausiai, žmogus, kur jis atvodė už viskas. Aš jūs spėjau iš anksto, kad pasiruoštumėt, kavos užkaistumėt. Aš nebažiuosiu. Gerai? Viskas. Sėkmės. Būna, tai važiuoju, ne? Žodžiu, nu, matai pat situaciją išsigandus dar kažką. Dar mes turbūt turim būtinai vieną dalyką parašyti, kuri rašė spaudoje, kad truputį su tavo sesuo su šiokia tokia negalė yra, ne? Ir realiai tau neatrodo keista, kad kažkas tai užsimano vaiko su negalė, skrenda iš Naujosios Zelandijos pasiimti, čia krūvos tarnybų dirba, aš taip, žinai, man tokių
nenoriu tavęs prikasinti, bet pasaulis jisai toks yra ganėtinai baisus. Ir negalvoji, kad gali, jinai bent sugebėtų papasakoti, jeigu prieš ją kas nors seksualinį išnaudojimą prieš ją darytų, ar taip jinai nelabai tokia. Aš neįsivaizduoju. Nu, iš esmės, nes suprask, yra kitas dalykas, tokį vaikągi nesunku kažkur išnaudoti vieną klaną. Taip, perkalbėti ir daug gal gali padaryti. Kai išnaudoti, kaip sakant, vaizdo medžiagai, tam tikriem vaizdo filmam galima ją išnaudoti. O kitas dalykas, po to jūs iš baisiai pasakysiu ant detalį. Nu, iš esmės, visi tas dalykas yra. Tai va, tai tu turėk omeny, pasižiūrėsim, ką jie atsakys. Aš jai labai konkrečiai ir aiškiai pasakiau, kad jeigu tu atsakymų nebus, tai mes čia dar atvažiuosim. Jis kažkodėl galvoja, kad čia, žinai, kad čia gazinam. Tai jeigu aš iš anksto įspėjau, kad atvažiuosiu ir atvažiuosiu ne vieną, o keli šimtai žmonių. Ir aš manau, žmonės... Aš jau buvau prieš savaitę perspėjau šiais. Kad čia šitas dalykas bus. Tai aš manau, čia ne vieną mitingėlį čia prie tų... Gali būti, kad toj gatvėje čia vis tiek mašina, kad neįs net ir pravažiuoti. Ir aš manau, jeigu žmonės jau numato visą šitą visą bardaką, visą šitą nesąmonę, iš lietuvių vaikai atiminėjami ir jie netrukdomai kažkur eksportuojami. Ir kažkodėl... Nei mokyklas direktorius nežino nieko. Tai ta prasme, jie grinai, paėmė vieną dieną viskas, tu išvažiuoji, ne? Nei auklėtojas, kurios būdi... Toj grupėje, kur jinai gyvena, nieks nieko nežino. Tai čia gaunasi iš vis, kad jums surprizas visiškas, aš kažkaip galvojau, kad jūs čia įspėti buvo. Ne, mes nieks neįspėti, brolis tik pasakė, kad va išvežo, tai ten dar sesi kažką sužinojo per kažkur, kad 3 savaitės dar Vilniuje bus. Ir viskas, daugiau mes jokios informacijos neturim, Tai realiai gaunasi taip, kad jūs savo gyvena, jinai savo gyvena būna, ateina kažko vaikų teisų tarnybą ir sako, tu į užsienį išvažiuoji. Kažkas tai taip, ne, eksportas. Supratau, gerai, nu tai ką tau... Tai ką tau pavažiuojame kaip brolė? Paklausim brolė. Brolis dabar mokykloje. Brolis mokykloje, tai galima aišku. Tiek to, mes dar, žinai, čia aš manau, kai paviešinsiu šitą vaizdo medžiagą. Va šitam kabinete, va, kur tas va, balkonėlis, va, labai panašus balkonėlis. Aš manau, čia truputį panikos signalų bus. O, ir policija, labai gerai. Ar gal pro šalį? Nu. Ai, čia. Pas mus. Ne, nu tai gerai, viskas tvarkoja. Nereikės nei patėl važiuoti. Tai va. Pareiškimą iš karto rašo. Tai gerai, jeigu žodžiu, jeigu policija prieis pakalbins, laukite tesnio. O gal jie čia pro šalį važiavo, nu ko čia man, gal yra kitų reikalų. Aš jau matau, kad jie jau galvas linksi tikrai, neatsitiktinai čia atvažiavo. Tai va, gerai, nu tai ką tada, žiūri, laukim. Tai viskas, stiprybės tau informuot, duok skambink ir žinai, tikrai mes čia nepaliksim tavęs vieno, nes kiekvienas paliktas žmogus, kiekvienas paliktas vaikas, tai yra papildoma dar vėl kažkokia situacija. Gerai, stiprybės tau tada, iki.